Labas! Čia, tik, čia pradžia yra video. Nu jaučiu, kažkos intro jo. Kiek kainuoja čia? Štuką du maras. Štuką du? Labai blogai. O aš nemokėsiu tam. Aš noriu muziką. Palauk, Viktorai, blėd, nesys man stresai. Mes dabar stojame Miller Auto naudotų automobilių skyriuje. Jie tik savo, kad naudotų, jie atrodo kaip naujai. Jo, nes realiai šitą automobilį atrodo kaip naujai, yra patikrinti su garantija. Aš irgi naudotą Volkswagen nusipirkau nesenai ir aš sakau, kad naujas, aš niekam nesakau, kad naudotų. Ir Volkswagenai šiaip yra tokie, kur gali meluoti, kad daugiau mokėjai, nes žmonės, kurie nenusimano, tai tikės. Šiaip esmė tame, kad čia ne tik Volkswagenai, Škodos ir Audi vaikšto, čia būna ir kitų modelių, nes jie vis laik pildo savo katalogą vis naujais modeliais. Jeigu turite automobilį, galite jį atvažiuoti, jie įvertins ir pakeis į naujesnį, pritaikydami nuolaidą, tokia kokia yra vertė tavo seno automobilio. Aš mokėjau už savo Volkswagen 23 tūkstančius, visiems sakau, kad 40 tūkstančių mokėjau ir nieks neklausė du kartus. Nes man aš nebuvo patikrinti, netrodo kaip nuja išvalyta. Ir Miller Auto prekiauja naudotis automobiliais, kurie yra su garantija patikrinti. Įvairių markių. Jo, yra įvairiausių markių. Jeigu norit naudoti automobilį, bet kuris būtų tarsi naujas, aš manau, čia viena iš geriausių vietų kreiptis, nes čia yra tikrai patikimas dealershipas, vienas didžiausių Lietuvoje, kuris automobilį nuo dugnėje patikrina, išvalo, pažiūri, kad jis būtų tarnaujantis ir kad žmogus neliktų apgautas. Aš manau, kas būna dažnai perkant iš privačių asmenų. Kaip iš kažkokios sąšos. Jo, nes jeigu nemoki, automobiliuose gaudytis, tai daug šansų, kad nusipirksi kažką ne to, ką norėjai nusipirkti. O lauki, čiupk telefoną ir skambink. Jo, Miller Auto. Mes jau pasiėmėm autobusiuką savo, jau reklamą pamatė turbūt. Ne? Jo, jau manau iš reklamų supratot, kad atidavėm duoklę Miller Auto ir dabar važiuojam. Čia bus 5 dienų kelionė per Lietuvą. Nu, ne aplink Lietuvą, mes tiesiog, aš turėjau idėją tokią, kad norėjau padaryti tokią, kaip Amerikos komikai daro, kad išvažiuoji visą savaitę būni kelyje ir grįžti namo savaitgalį tada. Ir dabar mes važiuojam į Biržus, pirmas miestas. Kiekvieną dieną mes skirtingą miestą pasirodysim, išvažiuojam trysę, dar yra operatorius mūsų ir dar Matas yra mūsų vairuotojas. Parodyk, kaip atrodo, o čia Matas. Ir labai džiaugiuosi, kad čia tai idėja pasiūlė Markui, Markui šitą idėją labai patiko ir Markas suorganizavo. Nu jo, aš kadangi turiu resursus, turiu va, dabar Matą šalia, galiu jam užduoti užduočių kažkokių, jis jas padaro. Tai kažkaip Viktoras pasakė, kad blema, netaip ir sunku, mes išsirinkom, ai, buvo žmonių, kurie klausė, kodėl nėra to Tauragės, kodėl nėra to miesto, tai mes, žinokit, atrinkom gal 15 miestų ir tiesiog kaip pavyko padaryti, kad būtų 5 dienos, 5 pasirodymai. Bet tai vienas nebūtume pasirodyti, mes čia bus pirmas kartas mūsų jo, kiekvienam miestu. Jo, čia buvo kriterijus. Tai ir aš, pavyzdžiui, Biržuose būsiu pirmą kartą, Vilkaviškyje būsiu pirmą kartą. Šakiuose bus pirmą kartą apskritai gyvenime. Tai čia gaunus ir pažintinė kelionė. Irgi. Nežinau, bus kontento įvairaus, čia pamatysit, čia mes užkulisim. Prigalvojam daug visokių žaidimukų, iššūkių. Kiek neprigalvojam, iš tikrųjų. Neužkelia expectation. Tai va, čia Dovis su mumis dar yra mūsų apšildantis. O jūs podcast'o nebedarysit su Benu, viskas. Jau galutinai susipykat. Čia dėl to mane įmė tokias kelionės. Tikiuosi, kad mūsų santykiai dabar pagerės labai, nes... Nes kitaip aš nežinau. Nes kitaip nežinau, ką reiks bedaryti. Kuro čia aš jau į parikas irgi esu antras, tai jeigu pasikeis logotipės siluetas, tai aš yra žmogaus į labiau rusiškas. Tai žinokit, kad... Giparikai bus. Giparikai. Ne, visai smėjo tokia, kad Benas labai daug dirba prie knygos dabar savo ir podcast'as mums biškai atsibodo. Šitą irgi taip sakyčiau. Bet jis jums tai knygą rašo. Mhm. Jo. Bet esmė tame, kad čia iš viso tai šitą idėją gimė, įvyko ir dabar kas yra smagiausia, čia yra 3 draugeliai iš Klaipėdos. Nu jie gal senesni draugeliai, mes duodavo tokie švieži draugeliai, gal paskutinį metą kaip tapom gerais draugais. Bet ne ką prastesni. Ne, bet tikrai jau ryšį pagavė, jau ir tos Lietuvos apkeliavę dvies esam. Jo, jo. Ir su mano jau daugas pas mane ant sofos yra učilinis, realiai tik tokus žiūrės. Esi mano sofos tik tokus žiūrės Klaipėdai. Tik Klaipėdai, ne, Vilniai. Aš Vilniui pas tave neateinu. Tu turi kietesnių draugų už mumis, taip ir sakysiu. Ai, ne, ten saldis buvo, ten duonis saldis buvo. Le, saldis, jeigu čia šitą vlogą, puu, mane pagaidėjo. Nes man tai būdo, kai būdo pradedys komikas, nusilgiai podcast'o, nu ir Markas ten kažko, puu, tiesiog, apšiai jokio kontekstų. Karjera važiuoja, tai sąskaitai 2 eurų. Iš kento kalis jau pasakė Markelis. Mane paminėjo per pralakvėlą šaltą. Tada iš karto bėgo pažiūrėti, kiek peržiūrė podcast'ą, yra 7 štukos, bet dar kils. Ir yra komentarų apie mano paminėjimą, kur mane paminėjo. Bet ne, duoju, tu bimės mane namuose, tai su mano sesiu supažinės esi. Su tavo sesiu, tai jo, mes matėmės, kai važiavom iš jau. Pala. Kaip jis mūsų? Dar tai padarė su tavo sesiu. Nežinau, šiaip saugos yra gražu, kad čia bus draugelių kelionė, bus pirtelė. Bus pirtelė ne viena, net. Jo, bus kubiliukas. Bus pirtelių review. Pirtelių review? Man tas lapas visai kaus šitą. Yra toks, tokia laida yra? Man tas lapas, jo. Tai galim iš karto dabar darysim pričių review, bet sugalvojam savo laidos pavadinimą. Kaip vadinsi dabar?
Karšti vyrukai. Ble, aš šiaip pavadinimus galvot, man vis laik sunkiausiai sekasi. Taip. Turbūt, kokį podcastą? Dar vienas? Koks skirtumas mano podcastų pavadinimai yra? Dar vienas koks skirtumas? Turbūt, aš daug ką galiu padaryti, galiu pajokaut, galiu ten sugalvot, ai, kažkokį, bet... Omletą girdėjau gerai. Jo, omletą darysiu pusryčiam, vertinsim pusryčius vieną, vieni kitų. Mes susirinkom važiuoti šitą kelionę, laukiam, kol atvešim autobusiuką meliorauto ir skambino Dovidui kažkodėl nežinau sunaris. Sako Dovis, marketinė, pamėtėjai piniginės. Pradėjau čiupinėti, žiūriu, kad neturiu piniginės. Ir pasirodo, kad prieš pat vykstant į meliorauto aš pamėčiau savo piniginę, kur buvo įmonės kortelė, kūro kortelė. Ir mes taip pat būtume išvažiavę iš Vilniaus, o dabar, jeigu būtų paskambinę, jau būtų tiesiog kelionė sklanda būtų praėjus labai karočiu. Blekiai blogiai sušnekėjau. Nesupranta, apie ką tu šiandien. Aš irgi jau kaip žiūrovus. Aš buvau šitoj situacijai ir aš nesuprantu. Tu iš tikras man yra! Ir... Jo, tai jeigu būčiau prabysęs tą piniginę, tai būtų viskas žiūri blogai buvę. Būtų reikia apsisukti dabar, važiuoti atgal, paimti. Vytuos sukiu. Jis ir rilsas žiūri, kad tu sakys. Ne, aš galvoju, kad čia pertrauka dabar. Ką? Domantai, blėt, iškirp, kur aš keikas visur. Ir kur aš kalbu. Jo, kažkaip gal padaryk, kad tik vieną aš kalbėčiau ir nebūtų jokio atsakymo man, žinai. Jo, kur aš jokingas, tiesiog palikiu, kur jokingas aš. Nu, jaučiu kažkos intro, jo. Atidavėm duoklę melioratoriui ir dabar va čia. Parodik, kaip atrodo, va čia matas. Atrinkom gal 15 miestų ir tiesiog kaip pavyko padaryti, kad būtų 5 dienos, 5 pasirodymas. Čia mes užkliva, čia Dovis mums dar yra mūsų apšildantis. Ir podcast'as mums iškart atsibodo. Nu, jie gal seniesi draugeliai, mes duodavau tokie švieži draugeliai, gal paskutinį metą kaip tapom gerai. Bet ne, Vilniai. Aš tavo sesi, tai jo, mes matėmės, kai važiavom iš jau. Pala. Kaip bus pirtelė, bus kubiliukas, omletą girdėjau gerai, blekiai blogiai sušnekėjau. Jo, kažkaip gal padaryk, kad tik vieną aš kalbėčiau ir nebūtų jokio atsakymo man, žinai. Jo. Oi, bet šiaip parodyk, kaip atrodo mūsų autobusiuko panelė visą nutumą. Pala, koks čia naujausias, man atsakė? Atsimenu, mokytas vienas buvo toks Duaidas, aš jos paskas per mūsų podcast kažkada senai. Tai primink žmonėm tikrai. Duaidas, jo, iš Žalino, jisai blėt. Ir jisai kažkada pradėjo girtis, kad jo vardas vienintelis toks yra Lietuvoje, tipo, kad nėra daugiau Duaidų Lietuvoje. Skau, bet čia ne jūsų pasiekimas, ir jums tiesiog tėvai davė vardą ir tiesiog jums davė kvailą vardą ir tiesiog nieks daugiau nenori tokio vardą. Čia nėra kažkas, kuo reiktų girtis. Ir jisai sako, tau kažkada, žinok, gausiai galvą už savo, tipo... Man šiaip yra labai keista, kad Viktoras tik per visą gyvenimą tik vieną kartą yra prasleidęs bankį galvą. Ir už nieką, ten buvo už nieką. Realiai, tipo, kur Viktas su savo pasisakymais, jis turėtų profilaiškas 4 valandas pizdai gauno kažko. Bet aš niekada neagresyviai, tipo, žinai, aš niekada nesiraunu nieko. Dar to betrūktų. Jeigu man kažką sako, nu, tai blėt, aš atsakysiu. Bet tai turgi taip yra to. Ką? Kai jiegi smetį mums čipsų pakelį, tu vienintelis vaikų esi, eigi, nu eigi. Bet nu, aš bandžiau jį padūkinti, pa. Kaip tai padūkinti, bandėjai? Nu, eigi, nu ką darai? Nu, aš bandžiau jį padūkinti. Nu, eigi, ar turėjai, ar taip elgės? Nu, tai va būtent, tipo, nu, ir pasakyt, kaip mažam vaikui, bet kokiam durniukui, žinai, taip... Ką tu galvoji, eigi, sakau, nu jo, Markai, tu teisus, turbūt man nereikėjo taip elgti. Jis man ar taip nesakė. Taip. Atleisk, kad mečiau tą rygos pakelį jūs. Ne, aš galvoju, kad eigis yra tas vaikas, ant kurio vis laik visi šaukia. Aš bandžiau tas būtas, kur bandžiau per kitą prizmę, žinai, su juo pakalbėti. Žinai, tai graži balsu, taip, aš nemėloju, mano galvoju, buvo, kai aš taip pasakysiu. Aš elgau, kad jis toks, nu gerai, biškį nesąmonį padariau. Mano, ko tu tikėjasi iš jo? Aš biškį tikėjausi, ar kuris bus toksai, gerai, bėlė ką aš čia, biškį svaigau. Bėlė, kuris svaigau. Ei, sorry, hevara, bėlė, aš teikia apsikabino vis dabar. Ir nai, o tie apsauginiai tokie būtų, bėlė, mes galėjom tai pasakyti. Nežinau, tai aš galvoju, kad padėkojam Vilkmergės salui. Ačiū labai, Vilkmergė. Nes va, Viktoras, šiau realiai, bet tu taip greičiai išgeriai skarbą. O, nu jis skanus yra. Nu skanus taip, bet tai kubinus atėl. Telpo tokiu greičiu. Neturim tiek daug, kad tu taip gertum. Nu tai aš nusipirksiu, lygį dėl. Jo, šeliai, nusipirksiu, reikia, nes Vilmergės alaus kaina labai gerai, iš tikrųjų nėra, kad per brangus ar nepratykus. Jo. Labai šiaip gera kaina. Šiaip nesupirkės, tik nemokamai paduoda, bet... Šiaip jo, pirmas miestelis Biržai. Ką žinau apie Biržus, kad yra Žilvinas Kerbelis iš ten ir mūsų operatorius, nes jis Žilvino Kerbelio brolis. Ir kad man... Jeigu ten vis tokie keistoliai, blėt, kaip jūs, tai pizda, nebevažiuosiu niekada. Jokauju, malalės Žilvis, mane kaip. Aš kažkodėl, kad Biržuose daug tokių stiprių vyrų yra.
Ne? Aha. Man skamba toks miestelis, kur biržai ten tokie. Yra ten kažkokio galiūno iš biržų. Arba, arba labai... Kas? Savickas. Žydrūnas Savickas iš biržų? Arba labai stiprus, arba alkoholikai belie kokie, tipo. Ne? Arba labai stiprus, kad daug pakelia, tipo. Jo. Alaus. Geras. 10 metų komėjai. Kas dar? Sprikinėja Viktoras, pažiūrėjom kaip... Šiaip gali pasivyti, kaip Viktoras atrodo parduotuvėje, šiaip kaip kasdien, kaip sprikinėja. Atrodo, kad kaip rūso senelis įsizok. Nors čia Viktoras... Klasiko, šitie man šiaip gerai yra. Smardukų pasiėmė. Čia tavo yra taip akum. Ne, čia mano, ja. Ką? Smardukų svalgai. Ble... Galvo, kad išaugo visi šitų, bet mūsų pasirodo. Nes aš va, norėjau jums saltą, kad kuo mažiau skonė. Paim šito šiaip. Aš to čiais, aš buvau užsimono galėčiau. Nu, ko atėjai podas? Ką? Čia mes apsipirkinėjom. Žiūrėjau, kokių šlepų čipsų įsimot. Normaliu, paimint. Saltą, bet du su sūriu, nesąmonė gal. Tu šis bolsai mažesnis, žinau, niekšių nevalgys. Leisų? Ką? Žali leisai. Bet, blėt, nu jūs skrandys sustoja, pastovit, jūs smirdai, blėt. Alaus tikrai mums nereikia, nes turim. Kodėl nereikia? Jis vėl mergės turim daug. Kaip šitais nepasitikti, kur tuom 8 centus kainuoja. Sen energetinis šitim 8 centus. Nu, čia aš už vandenį daugiau noriu mokėti. Ką? Yra duona. Ei, nežinai, einam pasmatai, blėt. Pavydilam. Kitas sako. Bijojom, kad čia kaip tikroji pily, kad bus šalta. Kur mes čia pasirodysim? Super. Seminaras šitai bus kažkas. Šlėpsiu, kad, aš sakysiu, kad visiems reikia užsirašinėti, žinau, jis bairis mūsų. Jis, aš tikiuosi, kad pasiėmė visi tušnų. Mano bairis visi turės užsirašyti, kiekvieną bairį. Pado, darysim testą ar atsimena bairis gerai. Visą laiką čia, tipo, viską darai. Aš gyvau parką, prikau. Tai yra lempas, va. Ai, tu gerai. Ne, ne, čia viskas proper, tu prasme. Jo, čia puikiai. Kiek kainuoja čia? Nuoma, kiek tu ką dumą yra? Bet seniai biržų piliai pasirodo, ką tu galvoji? Žimtai. Tu ką du? Bet tai pažiūrėjau, kai vietų, blėt, suderino steną viską. Biržų piliai pasirodo. Arsenalė. Nu, arsenalė. Čia seniai, čia seniau patrangas laikydavo ginklus, blėt. Kas? Ką? Kas? Biržų karalius. Dabar Philips manytų. Čia mūsų mikrofonas, mūsų jūs suprantu, taip? Jeigu reikia, reikės mikrofonas. Jo, pravaras, visai mes kaip ir... Tai jungas. Išneikime krapą, bet nieko. Kirstiau pasikirti. Gali būt, kad reikia stand-up'is. Dabar noriu, kad jūs atsiversime 16 puslapį. Nebūdo taip, kad šūlės laikiais patekdavo kažkokią nors nesąmonę seminarą pasakojau, kad tokias kėdės reikėtų sėdėti ir galvojau, ble, čia taip univieriai jaučiu bus. Taip, čia buvo, kad toks jautys kaip universitetė kokiam. Aš nesu šiandien to tikrai. Aš kažkada buvau kažkokiai, mes buvom seminarą kažkokiam ar kažkokiai paskaitoj ir ant tokių išrašinėjom. Ir aš jaučiau, žinokiai, prie filmus, kad buvo, kad univieriai jau mokau, toks taip, jau vaibinu ten. Veikia? Kompas. Vienas, du, trys. Nu, visi sakai. Kaip garsas, Viktor? Nu... Yra. Bet čia, manot, galima padarinti. Vai kažkaip ir pasukinėti. Nelabai. Čia toks, koks yra toks rūbus, ne? Jo. Bet tai ten, matau, yra stiprintuvas. Labai blogai. O kodėl jis statikas? Ano. Kai jis toli grafų pras. Labai, labai prastas garsas. Jeigu tas žmogus, kuris pasirašo... Ir aš nežinau, kam jisai tikrino tą mikrofą, kuri prie kompo yra. Gaminimo mikrofas. Ne, kažkaip, aš kalbu, nėra tai blogai. A, ne? Kažkaip, kai tu kalbėjai, labai blogai skalbėjo. Ne, tik... Sveiki, pirmą kartą biržas, iš vis kažkoks komedijos renginys vyksta. Ačiū, kad jūsų tiek susireikto. Labai radiją žudinuoja. Mes, kur prasėjom tiek žmonių, kad
Dar už sadybų mokėti, nekai. Dešinant mokėti, neapsimoka, čia žinoma, tai važinėti. Ne, bet aš paruošęs. Jūs matėm reikia, kur pasiėm geriau, tai už 600 eurų. Mes tiesiog debilai esam su Markova. Ne, mes darom biznis, Edi. Mes darom biznį, mes gerą biznį darom. Jis investuoja. Mes investuojam pinigus į linksmybės. Tai... Aš tiesiog primorinė. Labai garsus sodas skirinė. Ne, pats atišungi dabar šviesą salį, pažiūrėjim, kaip atrodo. O tu nemoki? Gerai, dabar eik tu, pavyzdžiui. O tu kažką sutvarkė labiau. Kažką visi, muzikalskio baigėsi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
Vienas, du, trys. Pavaikščiai. Seni, na, kad čia tas laidas, jisai jeigu šur liečias. Ką man daryt, be, kad jis taip juda visas? Daryk, gal tą papiesit. Padarysim gerai, jis pats kartu, kad važiuosiu. Sikaulu čia važiuosiu. Ne, ne, kaip žiūriškumą privaikyti. 1, 2, 3. Labas vakaras, susirinkit čia, ar gerai mane girdit. Garsas bus toks. Ir jeigu skūsitės, tai piskit čia. Girdit, mes pasiskūsit dabar. Kam? Nu, aš nemokėsiu tam, 600 eurų. Kiek? Štukas dviejų, gali šitas. Seni čia... Tu... Kodėl čia taip brangu, blė? Aš nevačiu nei vienos geros mašinos gatvėjai. Seni šitą salę štuką dukai. Biržus vadina Lietuvos Šveicarai kartai, žinok, seni. Čia labai brangus miestelis, blė. Man čia gerai viskas yra, aš nesuprantu, kam yra problema. Man tai irgi nėra taip blokiai. No. Norėtų skirti, nebūtų komisijos už tavęs. Nu, žiūrėk, jau žodų būtų. Gal tas vėliau, žiūrėk, gal biržų tą šūdą galima atsatyti, žiūrėk, už mūsų. Rimtai, iš tos vėliavos iš šonų. Ir uždengs. Ką atsisai? Davai. Tai ką, dabar toks garsas bus? Tai prieš tai nebuvo ta chuinė. A tu tiesiog paėmėjai? Jo, aš matai jau. Kažkoks dėtas, bet... Kažkoks bybis uždėtas dar. Žiūrėk, gal tiesiog, jeigu taip apajamas... Nu ir pataip stent apie interviskas, po... Ką aš žinau. Nu, taip pat. Nu va. Girti, nepasvaik. Gali paskambinti, pavyzdžiui, kultūrkę, sakyti, ar turite garsistą, kuris dabar atvyktų, suvarkytų mum garsą, mes mokėsim jam pinigus. Gal turite garsisto numerį, kuris galėtų dabar atvykti? Mes jau mokam. Nes mokėsim dar 600 garsistų, kad čia priliektų. Čia už mikrofoną, tai ble, 600, čia mikrofoną nuo jau nu štie gali nusipirkti. Nu tai nusipirk, nu. Tris mikrofos, na, tai. Ap vidutinės kokybės. A girdė, čia toks vlogas bus, kaip mum nesiseka? Ką? Viskas čia gerai. Čia nieko gero nėra. Seni, viskas čia normas. Mūsų yra. Pokokas už mūsų yra. Aš susikyčiau šitą pastatą. Ukrainos vėliau? Ne, nu tą senelį ir vėliau su šonu. Paaiškai padarom, du geriau bus negu plečiate nesąmonę. Pabandom. Aš siūlau pabandyti. Gerai. Davai. Gerai, nebesinėriu vykti, mes 600 eurų mokam. Iš tų kadų. Bet tu tikėjai visą laiką, tai aš tiesiog žaidžiau toliau. Ai, tai yra pokai. Ar jau irgi, aš buvau patikės. Rimtai? Aš buvau viskas normaliai, atsiprašau, gerai, už galiukai. Jie nesirgi nieko. Taip, net galėjau iki pat galo išlaikyti, iš tikrųjų. Jo, kad visas vietas po šitų, kad su pusė kainavo. Tik pylį perkam, seki. Ateik, tai biškai link būsų patraukti. Yra kiti mikrofonai. Ai, tai bandom. Ai, tai šiaip aš laidas manas. Biškai ištrauk iš tos sinelės. Ai, wireless. Ai, tai gerai, wireless jau geriau. Geriau, ne? Jo, va dabar. Tai nežiau, aš nemokai sinaudotis. Kaip dabar, lygų maždaug? Tai yra blogiausiai, kiek aš esu matęs per visą gyvenimą. Seni. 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 Palauk. Karjera eina žiūrėti. Seni, kodėl mes negalim žiūrėk taip darysi, ar dabar pažiūrėk. Paaiškink tu man. Kas čia yra? Jo, ateik, vykti. Atsitok dabar prie Danielius paaiškinimo. Bet to man skambina, palauk.
Kaip jūs idėjas? Nu, patrauk, nu, lipšiai su koja pastumbi šitą platformą iš toli. Pastumbi su koja, Viktorai, tą platformą. Ką tu kur aš šaukime? Ramykis. Šmirkas. Baigęs konferencija. Sakė jums klausimus. Labas vakaras, mėly viržai. Huja. Nu, tai buvo. Labai blogai. Ką? Labai blogai. Kodėl? Tu negirdi, ne? Ne, nu. Ant senos normaliai atrodo. Aha, bet aš auditorijai sėdžiu. Pašnekėk. Tai dabar kalbu. Labas vakaras, mėly viržai. Kaip laikotis? Dabar gal geriau, kai nesusikiš į burną. Jo. O, vidim. Labas vakaras, mėly viržai. Kaip laikotis? Bus toksai pusiau balsų, pusiau skulonkė. Čia reguliuosis dar? Nemanau, kad skirisis per daug. Labas vakaras, mėly biržai. Labas vakaras, mėly biržai, kaip jūs laikotės? Malonu jūs čia matyti. Pohui. Pakalbėkite. Šitas geriau biškai gal. Ne? Palauk, einu į auditoriją, šnekėk. Davai, iki pat, į galą. Nu, kalbėk. Labas vakaras, mėly biržai. Bet zibiši. Ką? Zibiši. Gali gyventi, ne? Nu, bet problemos sprendžios. Gerai, gerai. Na, aš jūs blėt išjungiu iš jų. Kaip atrodo backstage'as? Dažniausiai būna sandėliukas, jis jau kažkoks. Bet čia yra sandėliukas su dviejais tualetais. Aš iki pasirodymo liko 18 minučių, atėjo visai nemažai biržų šiaip žmonių. Šiaip... Aš manau, kad šiuo metu biržuose, nu čia yra 120 kažkiek žmonių, mm. tai šiuo metu biržuose realiai nėra ne vienas žmogus gatvė. Net maksimum uždarė. Jo. Nežinau, šiaip kaip tu manai, Viktorai, bus gera publika? Aš šiaip manau, kad mūsų darbas būtų, kad būtų gera publika. Ar tai bus gera? Šiaip nežinau. Šiaip manau, kad bus susikaustę. Bet apšvietimas šiaip visai geras, kaip tokioje vietoje. Kas visą laiką būna su mažais miesteliais? Jie nenori žvengti, nes jie mato, kad kaimynas mato, kad jie jokios tipo. Bet kadangi bus aklina tamsa, kur žmonės sėdė, tai mes labai apšviesti, tai aš manau, kad gal atsipalaiduos. Girdėjusi? Lė. Iš reakcijos patys, nes... ok. Taip va. Lė. Kaip žmonės jaučiu kitaip įsivaizduoju visą šitą hangą backstage'ose? Na, čia prieš įsijungiant kamerą, mes čia pizda kaip žvegiam. Ten dabar keturios liliputės mergos uždarytos yra. Žinau, sakė, kem šeši žmonės atėjo dabar. Man patinka, kad Matelis, kai neturi jokios skenerio, jis jok skaičiuoja užsirašinėje, kiek žmonių atėjo. Jis antiek atsidavęs darbų yra. Arba jis... Net pusė žmonių netėjo, liko 10 minučių. Niekas nėra stand-upinės biržuose iki šiol. Tu atidarysi, tu pirmas stand-upinės biržuose ever. Taip, ever. Nu. Ne, tu atstovauji visą Lietuvos stand-up sceną. Pirmas 10 minučių, tada mes pėdėjome. Kiek laiko stand-upinės? 10. Ne, kiek laiko stand-upinės? Kiek laiko stand-upinės? Aš šiaip. Ja. Metus? Nu jo, aš taip skaičiuoju. Manai esi vertas biržuose atidaryti stand-up, stand-up žanrą. Kiek du žmonės? Gerai, skiek numato dabar paklausyti žmonių. Galbūt šiam. Nu, kiek jau dabar? Nu, apie 8 su biški. Nu, tai pavėluosim kokių 20 minučių. Ne 20? Tai jo, gerai. 15. 15. Da, gerai. Davai. Davai. Bliat, aš dabar prie Naujaką važiavau, vat su toks oru. Aš įsėdu į taksą, mane vežė pas draugelį. Grinai prieš 12, kad sutik Naujaką pas draugelius. Tai įsėdu ir klausiau, tai jūs čia vienas gyvenat skujo? Sako, jūs kažkokį verslą čia darat? Skujo su komikas. Sako, ne, o tai ką čia su komedija? Sako, ne, aš pasirodau. Ai, aš irgi muzikantas. Jis mani... Tai aišku, kad detoksioras jisai. Jungia, kad kažkokias rusiškas dainas ten dainuoja, tipo per YouTube'o. Ne, pamatė, kad savo atsies iš karto. Kur 200 peržiūrė, žinai. Aš jau paskui savo vardą, o tai tu čia tai dirbi? Sako, jo, jie sako, tai turėsi naują faną. Sakyk vardą. Tu pasakyk. Ir aš sakau, Viktoras Baliko. Ir jisai neveda su klaviatūra, o su to, kur... voice to text, tipo, Viktoras Baliko. Ir pasikirilisą veda ir ten tiesiog, Jevgenij Balaiko. Jis kažkaip susiveda visiškai kitoks vardas. Sakau, šitas? Ne šitas. Sakau, pakit aš jums vedu. Ir kirilisą vedi su vardai pavardai? Ne, įjungiau klaviatūrą lietuviškai. Ir performance tave? Na, įsijungė special. Aš jį palikau su savo YouTube special. Ir nuėjau jako čia. Rimtai? Jo. Sani, čia šiaip reikinga. Jo, aš jį palikau taksę savo stand-up pažiūrėti ir išėjau pas draugelius švesti naujako. Sani, daug žmonių naujų metų tarpas tiko su tavo specialu. Ir lipardis, jau tu pasakai ir važiuoja.
Ką tik vedžiau? Ble, vyks tiesiog tik toko, pastoji žiūri prieš pasirodymus. Ką tik? Tu pastoji tik toko žiūri prieš pasirodymus, man šitokia nesąmonė. Nu, tipo, kad nukreip dėmesį, žinai. Bet šiai, pavyzdžiui, irgi lošia žaidimus, tipo, prieš pat lipant. Keista. Ir nespalinės. Nu, nėra tam, kad tokia aptamta, ble, nu ką iš suveiksta, tipo. Nu, biškai kingai atrodo, biškai. Jo, kingai atrodo? Nu, biškai per mažas tau tam, tu gal tiesiog raumenų priaugiai per daug. Bet aš neseniai su jį vaikščiau gerai, atrodo normaliai. Tipo. Bet tai tas tiesiog per mažas atrodo, iškelk raumenis, pavyzdžiui. Gal šiek tiek mažas. Nu, gerai, kad... Tu, kai nulipsi, duosi nuo savo pasiūrį. Gerai, kad dar kelias pasiėmė, blėt. Arba sutraukęs, kur bengiai. Ką tu čia? Aš pasiėmėjau šitą kelionę per mažai triusikų, man reiks kažkur su to triusikų nusipirkti. Ble, bet tos jau kurios aibiai, na. O kiek mums važiuoja tik į sodybas po pasirodymą šiandien? Pusantros valandos. Kas? Turėsim greit suktis. O pirtis užkaitinta jau bus? Ja. Jau dabar. Vieną. Nu? Kiek dabar? 108. Kiek? 109. Tai pradedam pizdų jau kurai, bet lauk tada. Lauk tada. Jo, išjungt tada toliau leidinėk žmonės. Gerai. Ir šviesai, išjungt ten jis galiai yra jungtuką, žinai, kad būtų. Išjungiu, viskas gerai. Davai, matau. Davai. Bet žasale, kaip sakiau, turėti atstupęs, kad žmonės nematytų. Ne, yes, du, tai. Valinskas yra duchas, o kaip jūs skaitė, geras žmogus. Jeigu energijos pastiktumėt, apšildant šio vakaro komiką, Dovydą Borusevičių. Labas vakaras. Sveiki atvykę į pirmą pirtelę turą. Čia yra mano kolegos Čiortas ir Dovydas. Pasisveikinkit. Darau. Labas. Dabar eisim peržiūrėti pirmą pirtelę, kurioje šiandien kaitinsimės ir prakaituosim. Ir išprakaituosim visą brudą ir pasisepsim daug geros energijos ir daug geros energijos rytoj, juokauti ir toliau. Pirmas vaizdas yra pirtelė, yra pakankamai nauja. Galiu pasakyti, kad visai daug tokių pirtelių aš jau esu buvęs. Apšvietimas šiaip yra įdomus šitos pirtelės. Galim, pavyzdžiui, išjungti šviesą iš vis joje. Ir tamsų tada, blė. Ne. Ne, tamsoj nebūsi. Nu gerai, ne, negalim išrinkti visos, nes tada nematysi, kur prakaitame tie. Gerai, einam į vidų. Tai yra tikrai karšta. Dabar yra 70 laipsnių lygiai. Taip, su kompanionais čia yra visai karšta. Nesuprantu, na, kui aš čia su šito halatu įėjau į vidų. Huh. Toliau yra antra chill zona. Čia yra tūlikas. Parašo čia. Čia turim tūliką ir vonę, galim prišykti pisuarą arba prišykti tūliką. Gerai, kad čia šitas bišas buvo, kai atvažiavom jau. Čia makėlai daryt. Ja. Čia makėlą darom, bet kur šienose nėra geros makėlos, tai šiandien makėlos nedarysim. Nedarysim? Ne, o tai na, aš čia važiavau. Jokauju, aš nesuprantu, ką tas reiškia. Čia yra laiptai, ne? Nu. Pysam. Jeigu taip šito sudėdi, tada gaunas Slavų Ukrain. Jeigu taip sudėdi, Lietuva, Slavų Ukrain. Slavų Ukrain. Dar mano kolega Dovydas pastebėjo labai gerą dalyką, kad galime pamatyti Šiaulių panoramą čia. Ne, čia šiaip vis dar. Nu, aš tai vis kaip šalės buvau. Nusabu. Visos švieselės man, visi pastatai. Betono džiunglės, kur viskas įmanoma, visos svajonės gali išsipildyti. Čia verda gyvenimas, niekada nemiegantis miestas taip. Šiauliai. Šiauliai, miestas, kuris niekada nemiega, nes už tavo lango pykstasi du čigonai. Čia jau chill zona. Čia jau chill zona, ant trečia chill zona. Tada čia yra... Čia jau kur vyksta magija. Čia yra ketvirta chill zona. Maksimum. Maksimum chill zona. Tai va, tai čia turbūt vyks miegas. Jeigu užmiksim. Nu, makėlos nėra. Tai tokia ir pritelė. Šiaip aš vertinu visai teigiamai. Mano kolegos irgi. Ne, Dovis mažai kalba. Dovis pasako, kaip prieš pirtis, kaip antras aukštas, ką manai apie pirtį, blėt. Viskas nauja, blėt. Viskas nauja, matas, kad pirmi žmonės mes šį įėjom. Taip, mes sakėmės pirmi kaitinsimės ten. Viskas, blėt. Viskas, tai yra ta kvara.
Va, Viktoras neišdrįs ateit. Bet aš galiu papasakyti, kad Viktoras neišdrįs, nes jis dabar buvo pas venerologą. Urologą ir jiems sakė, kad jeigu jis patirs šokinį organizmą kažkokį būseną, tai jo penio karpa, kurį dabar užaugus, gali padidėti nuo šokinio. Ką tik buvau sniegę. Ne, nu, girdi, Viktor, niekas nematė, net nežinom. Kazinkė į tą pusę. Taip? 10 minučių. Kažkom per pusę valandos laikom iki Kazinkė. Šiauliai, miestas, kuris niekada nemiega, nes už tavo lango pykstasi du čigonai. Tos šešios švieselės. Zuja. Nu kirpa bairį, karo čia mano, nesvarbu. Vytai, nebedori daryti viską. Jeigu taip čia karpam bairius, tai nebedarim iš nieko. Šiauliai, miestas, kuris niekada nemiega, nes už tavo lango pykstasi du čigonai visą laiką. Tos bairis čia buvo. Gerai, kad nukirpau. Gerai, neįdėk, iškirp, na. Blia, įdomu, bus dar bent vienas žmogus Lietuvoje, kuriam, tipo, darysiu skambutį prie mikrofoną ir jam tiesiog kolonkės bus Bet čia žiūrėk keistai, nes buvo tokie laikai, kad tu sėdi prie komportų, žinai, kad toj tu skambins. Tu gauni pranešimą, tipo, kad okei, toj bus skambutis, viskas. Blia, aš vakar atsiminiu istoriją, pasakau. Skype'as irgi šiaip būdo, kad Skype'as skambino ir irgi tas garsas. Ne? Nesąmoniškai, prie internetą sėdi viskas eina, čia šiandien per telefoninį ryšį. Nu, tai per kokias bangas eina. Kitų temperatūros buvo ten dieną, kai tai pasirodė. Per kokias bangas. Čia buvo, žiūrėk, čia buvo žiniemų, tu sirgai, tu buvo 3.9. Kaip tu šneki per Skype'ą, per internetą kokias bangas eina? Tai per kabelį būna, pavyzdžiui, indikas. Vyktų taip ir dabar. Ne, šviesolaidinis senis. Gali fizikos, bet bakalauro. Indikas visą laiką veikia, nesvarbu, ar tau kas nors. Jeigu kabelinis indikas, bet jeigu ne kabelinis indikas, o pavyzdžiui, ten su Wi-Fi, tai elektromagnetinės bangos irgi. Tai gerai. Bet tai kodėl jūs būtent suaktyvėkite per Skype'ą skambina? Kai filmas jungtės, nieko nevyksta, bet kai per Skype'ą skambina, tai jau viskas. Jau didididididį, blėti. Nu, nes pokalbis. Nes skambina. Įtartas pokalbis, vis dada. Nu, man yra buvę, žodžiu. Bet gal per naujus ragelius nebebūna, tai bet jeigu su nors senu noškiu, tai būtų prie kolonkės tas pats. Stratkana. Gerai. Susimantuos. Susimantuos.